Sveiki, aš esu automobilio apžvalgininkas Vytenis Kudrauskas ir šiandien norėčiau Jums pristatyti štai šį Audi Q8 e-tron, kurį parduoda BRC Autocentras Vilniuje. 2018 metais debiutavęs Audi e-tron buvo pats pirmasis šio gamintojo tik elektra varomas masiniai gamybai skirtas modelis. Jis buvo atnaujintas 2022 ir prie savo pavadinimo gavo prierašą Q8. Čia jūs matote 2023 metų Audi Q8 e-tron, o tai reiškia, kad tai yra atnaujintas, pats šviežiausias ir naujausias modelis. Todėl jis pasižymi modernesne ir išraiškingesne išvaizda, turi truputėlį didesnį akumuliatorių nei modelis prieš tai, taip pat turi ir truputėlį efektyvesnę elektrinę pavarą. Audi Q8 e-tron elektrinė pavara sudaro du varikliai. Vienas ant galinės ašies, kitas ant priekinės ir bendras jų pajėgumas yra truputį daugiau nei 400 arklio galių. Tuo metu akumuliatorius čia yra net 106 kWh talpos, tačiau šis Audi Q8 turi greito įkrovimo funkciją, todėl nuo 0 iki 80% akumuliatorius gali būti įkraunamas per truputį daugiau nei pusvalandį, jeigu naudojama 150 kW galingumo stotelė. Bendrai, jeigu pakraunate akumuliatorių pilnai, tai su viena įkrova šis automobilis gali nuvažiuoti apie 350 km. Išskyrus tai, kad šis Audi Q8 e-tron yra varomas tik elektra, jis iš esmės daugiau nieko nesiskiria nuo paprasto tokios klasės su automobiliu. Tai reiškia, kad viduje patogiai gali įsitaisyti 4 keleiviai, o jeigu reikia, galima pasodinti ir 5. Tuo metu bagažinės tūris taip pat yra pakankamai nemažas ir šis Audi Q8 e-tron siūlo 570 litrų tūrį štai čia. Taip, kad su juo galima keliauti ne tik patogiai, bet ir labai praktiškai. Audi yra premium automobilių gamintojas ir tai puikiai atsispindi šios Q8 e-tron viduje, nes tiek medžiagos, tiek surinkimas yra aukštos kokybės ir praktiškai nepriekaištinga. Taip pat šis automobilis pasižymi ir pačiomis naujausiamis ir moderniausiamis technologijomis. Štai pavyzdžiui, prietaisų skydelis yra labai aukštos raiškos, labai ryškus skaitmeninis ekranas, kuriame mes galime matyti ir keisti visą mus dominančią informaciją, taip pat keisti ir jo išvaizdą. Taip pat čia turime ir du aukštos raiškos lietimui jautrius ekranus sumontuotus per vidurį. Viršutinis ekranas yra skirtas įvairioms automobilio funkcijoms valdyti, pavyzdžiui, radijui, multimedijai ar kokiems nors nustatymams. Tuo metu apatinis pagrinde tarnauja kaip klimato kontrolės valdymas. Ir vairuotojai neretai vengia klimato kontrolės valdymo per ekraną, tačiau šiuo atveju Audi padirbėjo tikrai neblogai, viskas pakankamai aišku, lengvai valdoma, nereikia per daug sukti galvos ir yra ne tik modernu, bet ir pakankamai patogu. O kalbant konkrečiai apie šią Q8 e-tron, tai galima paminėti ir tai, kad ji turi S-Line paketą, o tai reiškia, kad vairuotojas ir keleivis sėdi truputėlį sportiškesnėje, bet vis dar labai patogiai ir komfortiškoje sėdynėje. Taip pat ir interjero apdaila suteikia truputį daugiau sportiškumo. Jeigu jūs sudomino ši Audi Q8 e-tron, tai atvykite ją apžiūrėti, išbandyti arba įsigyti į BRC Autocentrą Vilniuje. Šiuo metu šiam automobiliui taikomas ypatingas kainos pasiūlymas, taip pat ją galima išsinuomoti ir ilgalaikės nuomos būdu. Jeigu jums kiltų papildomų klausimų, kreipkitės į BRC Autocentro specialistus ir jie atsakys į visus juos. O kol kas, iki!